kažkoks niurus atrodote šiandien. Ai. Kas neramina jūsų didelę širdį? Nu kas neramina? Aš esu tiek pridaręs žmonėms gero. Bet ar man kas nors yra padėkojęs? Ar man kas nors yra paspaudęs ranką ir pasakęs ačiū? Ar kas nors man kokį nors ordiną yra įteikęs? Niekas. Aš net iš prezidentūros SMS'o negaunu. Va ir daryk žmonėms gerą. Jūs darote verslą, o ne gerą. Už tai gaunate pelną, o ne valstybinį apdovanojimą. Nu, pelną aš darau sau. O žmonėms darau gerą. Tai tikrai manau, kad, nu, vieną kitą ordiną man prezidentą tai tikrai jau galėtų užkabinti ant krūtinės. Net krepšininkam, žinai, ir tiem užkabina, kurie žaidžia kašį ir gauna ten tas milijoninės algas. Nu, bet tai jie realiai kokią naudą žmonėms duoda? Nu, jokios. O kokiu apdovanojimu turėtumėt būti apdovanotas? Nu, tai nu, bent jau žuvančiųjų gelbėjimo kryžiumi. Ką nors išgelbėjot? Skenduolį? Aš gelbėju savo darbuotojus. Gelbėju juos mėslitui. Aš jiems duodu darbą. Jeigu neduočiau jiems darbo, tai jie paskęstų nevilties liūne. O kadangi aš jiems duodu darbo, tai jie ir gyvena. Tai ir dirba ir gyvena. Tai kiek gyvybių išsaugota, kiek išgelbėta. O kur apdovanojimai? Kur? Na, žuvančiųjų gelbėjimo kryžius duodamas ne už darbo vietų kūrimą. Nu tai gerai. Aš paimčiau bet kokį kitokį ordiną už aktyvę socialinę veiklą. Kokią aktyvę socialinę veiklą? Nu kokią, nu. Nu jūs paskaičiuokit, kiek pas mane mėslito yra Riomerio absolventų. Jeigu ne aš, tai tie vargšeliai turbūt niekad gyvenime darbo nesusirastų. Iš viso. Tik per mano firmą tas, atsiprašant, universitetas ir išsilaiko. Tai kas čia? Čia jau ne socialinė veikla? Valstybiniam apdovanojimui reiktų ko nors daugiau, žinokit. Tai aš ir galvoju. Tai gal tu gali man nufilmuot, kaip aš žmogų iš degančios mašinos išgelbėjau, ką? Gerai, bet kur jūs tą žmogų degančioj mašinoj rasit? Nu tai aš galvoju, gal tu norėsi pabūti to žmogum degančioj mašinoj? Tikrai ne. Nu, taigi aš sumokėsiu. Ne, ne, ne. Nu, gerai, gerai. Privėt. Nu, atšokom operaciją, žinai, berniukas nesutinka. Nesutinka. Kaip tai? Tai jau padegėt? O, supratau tada. Gerai, tai vis dėlto, žinok, reikės. Kur tu bėgi? Kur tu bėgi? Palauk, taigi mes dar nebaigėm. Bailys.